čia yra parašyta, kad būtent gruodžio 30 bus Giruliuose svarstymas, bet neįmanoma įžiūrėti nei laiko, nei tikslios informacijos, yra sulyję. Bandom skambinti kokių žuvėdros direktoriai ir paprašyti tų dokumentų tą. Susipažinti. Na tai jūs galite susipažinti, ar parodėl, ar pakabinti, kad susipažinti. Jūsų dokumentas yra sulyjęs, visiškai neina įskaityti. Na, aš pertuksiu, nežinau. Laukiam. Atnešė Mureikienė vidą. O jinai kas jinai tokia yra? Jinai architektė, šito plano sudarytoje. Aš čia gyventi irgi norėčiau, bus sąžiningai, žinoma. Labai gražiai jūra viską, bet jeigu žiūrėti Respublikos mastu, tai visa Lietuva neteks. Dar čia yra valstybinė žemė. Taip. Šito pavyzdžių mes matome, kaip valstybės žemė pereina į privačias rankas. Šitą teritoriją pagal visą tą maketą labai panašu, kai nebus užtverta ir neprieinama. Tai matote, o čia, kurios katės sukūrės, kaltų, visur yra šlabamų, tai niekur. Nes įsivaizduokit, nusipirka žmogus tam, ar aš norėčiau, kad pro mano namus pastoviai vaikščiotų turistai, žiūrėtų, lankytų, nesąmonė. Nėra paskelbta. Bibliotekoje nėra jokios informacijos, kad gruodžio 30 dieną bus renginys, kuriame bus pristatoma visuomeniai poilsiavietės žuvėdra koncepcija. Bibliotekos darbuotojai nežino ir nėra jokios informacijos, kad gruodžio 30 dieną bibliotekoje bus pristatomas projektas. Bibliotekos darbuotojai nežino net ir kelintą valandą. Jokios informacijos apie renginį nėra. Tai kaip jūs informuojate ir nėra konkretumo, nėra kelintą valandą. Tai kada bus? Mes sprendžiam. Mes informuojam, ką mes turim kokius duomenis. O kas sprendžia? O kas sprendžia? Savivaldybė sprendžia. Mes skambinom UB Kopų žuvėdrą, direktorė pasakė, kad savivaldybė. Kopų žuvėdras ir, aiškiai, direktorė pasakė, kad savivaldybė. Ir viskas, bet kadangi būtų įdėta informacija, bet dabar žiūriu, nieko nėra. O dabar atsidarau aš ir tokios informacijos nematau. Vadinasi, ir dabar specialistas sakė, man nebuvo pateikta, nes jinai seka, nesvarbu, kad tos, nebuvo tokios. Mes skambinom UB Kopų žuvėdrą direktoriai prieš valandą laiko ir jinai pasakė, kad gruodžio 30 dienos laiką pasakys savivaldybė. Aš dar kartą kartoju, esu nusišalinęs nuo šito klausimo ir jo nekomentuosiu. Prašau kreiptis raštu su tuo, kas jums neaišku. Ir gal kas jau tada yra. Bet tai jie kada suplanuosi, turi jums informuoti, visą pačią savivaldybę informuoti. Taip. Kada bus viešas svarstymas? Mes norime žinoti, kokiu laiku, kelintą valandą bus pristatomas projektas visuomeniai gruodžio 30 dieną. Bibliotekoje to dokumento nėra. Kur galima jį gauti? Informacija turi būti paskelbta kitur, kur aš jau minėjau. Kur? Yra spaudoje buvo paskelbta, yra informacija valdybės internetinėme tinklapyje. O dabar atsidarau aš ir tokios informacijos nematau. Vadinasi, ir dabar specialistas sakė, man nebuvo pateikta, nes jinai seka, nesvarbu, kad tos, nebuvo tokios. Paskelbta taip pat prie sklypo ribos yra. Čia yra parašyta, kad būtent gruodžio 30 bus Giruliuose svarstymas, bet neįmanoma įžiūrėti nei laiko, nei tikslios informacijos, yra sulyję. Taip pat informuoti visi ten gretimų sklypų turėtojai ir valdytojai.